1600 kvadratinių metrų, 1500 sėdimų vietų. Moderni techninė įranga ir infrastruktūra. Universali, bet kurioje Lietuvos vietoje atsirasti galinti arena. 3-3 krepšinio ir kitų sporto varžybų vieta. Nu va, su tokia arena, tai galim jau ir Lietuvoje masterį organizuoti, manau. Kiek dalyvavau masterį, tai kažko panašaus nelabai ir mačiau. Pramoginiai renginiai, koncertai, bendruomenės ir kitos šventės. Hoptrans arenos atidarymas jau šią vasarą. Planavom jau nebežaist krepšinį, gal dar pabandom.